Pirmų minučių mes išėjom kovoti, stipriai žaidžiam. Pirmas minutė jie biškai greitai užmetė kelis taškus, bet mes kaip komanda toliau kovojom. Jo, treneris sakė visą savaitę, planas buvo išnaudoti mūsų persvarą viduje ir tai mes bandėm daryti per visus varžybus. Nu, Lenka gera komanda, jie greito bėga gerai ir mūsų gynyba nebuvo tokia gera kaip per visus varžybas tam pačiam kelny, tai jie biškai taškus įmetė, bet mes kartu toliau ir žaidė mūsų krepšinę. Tuo pačiu Aris vidurio polėje žiūrėjo labai sėkmingą mačą. Kiek už tai esat atsakingi žaidėjams, kaip Kulikavičiui, Mantui, Kalniečiui, koks yra krepšinis už šiais žaidėjams? Nu, aš viską, ką šiandien dariau, iš jų pasakavau, tai aš savo darbą dariau ir jie savo darbą daro ir mes kartu taip žaidžiam ir be jų negalėčiau tikrai. Kalbant apie rinktinę, jinai tokios sudėties jau taip žaidimą galėtų jau dalyvauti pasaulio čempionate, ar vis dėlto reikėtų kažkokį darbą? Ne, mes tik pirmas varžybas laimėjom, dabar bus antras prieš Vengriją ir mūsų mentalitetas laimėti prieš jos pirmą. Bet kaip pajėgumas pačios rinktinės, tai kas iš esmės galėtų būti pasaulio čempionate? Nieko nereiškia, dar čia labai anksti ir mes tik vieną varžybą galvojom ir bandom iškovoti. Kaip pasvertintum savo pasirodymą? Nu, biškai visi matau pavargimą pirmam kelnyje, bet paskui antroji pusė buvo lengviau, kaip sakyt, fiziškai prasibėgti, bet manau, mes visas varžybas kovojom ir finalą iškovojom pergalę. Toks kokios toks startas, tai buvo tik 3 dienų gal pasiruošimo, kažkoks nesusižaidimo trūkumas? Nu jo, aišku, žinai, visi baigė sezonas skirtingus dalykus, tik turim 3 dienas, bet treneriai labai gerą darbą darė šios 3 dienos ir mes atėjom pasiruošę ir tikslas iškovoti dvi pergales. Tuk tuk! Kas ten? Cibet.lt